Mauseri, atvažiavau čia kurią dieną, reiškia, pro Kėdainius ir girdžiu kažkas kaukia, šaukia, kaukia. Kaukia, tai sirenos. Jūs paklausykite toliau, reiškia, važiuoju, pravažiuoju pro tą foto šitų fosfors smilčių tą kalną, žinot, tą lietuvišką vėrėstą. Nu, kopas tas, jo. Jo. Tai vo, žiūriu, reiškia, po to dar apvažiuoju per aplinkui, per valandą laiko visą tą, reiškia, ir žiūriu, ant viršaus stovi vyras į kaukę. Į kaukę taip kaukę, kad kaukė labiau negu, kad kai kaukė, kai būna Marcinkonių laidotuvių kolektyvas Raudoklis. Net rauda. Tai kas ten rauda? Uspaskichas ant mėnesienos rauda į kaukę. Ir tik tais kurtais po pusvalandžio aš supratau, dėl ko jis taip kaukė. O kaukė jis taip dėl to, kad jis supranta, kad jis jau nebeturtingiausias Lietuvos politikas. Kad jį aplenkė Antanas Guoga. Ir kaukia Uspaskichas, aš kai buvau tokio amžiaus kaip Guoga, tai aš žlobinės sutus adidas treningus tik turėjau, a čia šitas kartožnikas mane aplenkė. Rauda ir kaukia toliau Uspaskichas. Viktoras pasielgia kaip Leninas, fabrikai darbininkams, žemė valstiečiams, a šitas gi turtas vaikams. Tai Viktoras tampa tokiu kaip ir politiniu idealistu, kai turi tik tai du švarkus, du apatinius, du viršutinius, a viskas užrašyta vaikams ir žmonai. Nu tai va, tai. Nes bet kadagi gali eiti arba į Seimą, arba į kalėjimą. Klausykite, gal biškiniai tema. O kaip jūs vertinate Putino draudimą FSB karininkams išvažiuoti iš Rusijos teritorijos? Teigiamai. Vot dabar ir pamatysim, kam dirba Uspaskichas. Nuvažiuos aplankyti savo Rybinsko prekybos centrų, norės važiuoti atgal, a jam, o, argumentas, negalėjai išvažiuoti, nevajaznoj, lieki Rusijai. Vot tada ir paaiškės, kad jis yra FSB agentas. Jo, liks Viktorui vienintelį atostogų vietą Krymas. Tai tokio prakeikimo net Archangelsko šamanas nebūtų išbūręs. Uspaskichas.